Berghoфo paveikslas atsidengia merkinėje. Atsidengia. Berghoфo paveikslas atsidengia merkinėje. Sveiki, jūs paskambinote? Varpais. Berghoфo paveikslas atsidengia merkinėje. Merkinės avialinijos. Skraidyk lengvai. Merkinės avialinijos, radio laida MC Merkinė, štai ir vėl eteryje. Šiandieną kalbame su jumis, aš menininkas Algimantas Rokas Černiauskas ir istorijos mokslų daktaras Žygimantas Buržinskas. Labadiena. Labadiena, Algimantai, čia šitoje darganoje padangų keitimo įkarštyje, dizelinių variklių žvakių keitimo šviesoje. Taip. Šiaip netaip atvykome į Alytų pas Liudą. Ilgais negalais, Liudas jau galbūt ir nerimavo šiek tiek nesulaukdamas mūsų nusileidžiant Alytuje, kurį kartais Merkinėje meiliai vadiname Detroitu, bet visgi mūsų lėktuvas rado savo nusileidimo taką ir esame, kaip visada, kiekvieną mėnesio pirmą ketvirtadienį. Vos nepavėlavom, tikrai mašina vos užsivedė, prisikrovėme šiek tiek meno į automobilį, nes artėja aukcionas, kuriam mes ruošiamės įnirtingai ir apie jį šiandien nemažai kalbėsime. Turime su mumis dar studijoje šiandien ir netgi daugiau svečių, patį Mikalojų Konstantiną Čiurlionį. Tie, kas mato mus per ekraną, gali štai pamatyti auksinėme fone spindint jo dailę šukuoseną, ūsus ir romantišką žvilgsnį. Labadiena, Mikalojau. Supanašėjęs su tavimi jau beveik, Mikalojus. Genialystė. Leidžiame laiką, tai dar visas aliejais kvepintis, dar neišdžiuvęs. Kaip prieš porą mėnesių buvome į studiją atsivežę Britney Spears portretą, tai dabar atėjo Mikalojaus eilė ir artėja jo ir jubiliejus 150 metų. Gimtadienis, tai kaip žinia, Mikalojaus Konstantino Čiurlionio tėvas buvo vargonininkas ir tai siejasi su mūsų problema, kurią mes bandome išspręsti, Merkinės aukcionas, Merkinės vargonai. Ir jau šių metų lapkričio 30 dieną kviesime visus burtis į šventinį renginį. Jau turime subūrę platų ratą menininkų, nemažai paaukojusių kūrinių, vėl turėsime apie 40, dar skaičius pildosi. Menininkų, amatininkų, kūrėjų, kurie skyrė, dedikavo savo kūrinius, kurių paletė tradiciškai yra nuo aliejinės tapybos iki medžio, bronzos dirbinių, juvelyrikos dirbinių, aksesuarų ir taip toliau. Tai šitą sąrašą, katalogą mes paskelbsime jau artimiausių metų, jį galima rasti bus mūsų puslapyje www.merkinėsvargonai.lt. O registruotis galima jau dabar, įsijungus tą puslapį, pasitinka mygtukas registruotis. Dalyvavimo mokestis yra šventinėme renginyje 20 eurų, už tuos eurus jūsų laukia programa, dalyvavimas loterijoje, prabangus vynas ir kiti šventiniai visi atributai. Taigi, Merkinės aukcionas. Čia dar turime atsivežę ir tokią rūžavą gotiką su Žygimantu vieną vakarą irgi galvodami, kaip čia prisidėti prie aukciono. Parašėme vieną kūrinį specialiai nuo MC Merkinės ir
Čia padabintas tokiais virš gotikinių vartų, matome rožiniais vyšnių lapeliais provaizdis į Rūžavą. Gotikos vyšniomis. Gotikos vyšnios mūsų laukia, tai tik tai susiburkime, dalyvaukime, prisidėkime. Uždėtas, tai iš tikrųjų toks opusas savotiškas, bet man netampančiam asmeniui tai gal atrodžiau keistai Algimantui, kad kažkokia iš tos makaliūzės kažkas įvyko. Tai... Įvyko Rūžavas dangus. Jo, Rūžava laimė. Rožinė spalva ir merkinės bažnyčiai šiek tiek yra būdinga. Taip. Kaip ir, taigi, gotikai nesvetima nėra, jinai vien ypatingai tokiem objektam, kurie turi tas skirtingas architektūrinės įtakas, tai faktiškai Lietuvoje visi tokie ir baroko šviesoje atidengta gotika, tai ta spalva labai gražiai daro. Apnuoginta. Atverta. Jo, atskleista. Apsinuoginimo tas momentas įvyko būtent. Gotikinis atvirumas. Iš tikrųjų, tas portalas turi tokių asociacijų, nes Merkinės bažnyčiai yra vienas iš šoninių gotikinių portalų, kuris, kada buvo tvarkoma bažnyčia, atidengtas, bet gaila buvo vėl užvertas, užtinkuotas ir taip aš apie jį vis pagalvoju, kaip tokį vis dar neapnuogintą Merkinės bažnyčios istorijos dalelę, kurią kada nors ateityje irgi gal tvarkant tą bažnyčią pavyktų atidengti. Tas portalas tarsi yra tokia vizija, galbūt net ir ateities vizija, kaip mes galėtumėm pamatyti tą bažnyčią. Tai be architektūrinės minties ir bažnyčios mes kažkaip niekaip nepabėgam turbūt. Ne, čia yra mūsų laidos neatsiejamas elementas. Nes galiausiai vis tiek reikia papasakoti tą istoriją apie menamą kleboną, kuris eidavo į pirtį su parapionėmis, kad priartinti bažnyčią arčiau jų galiausiai. Galbūt tai nutiko ne Merkinėje, Merkinėje daug dalykų nenutinka. Beje, kažkaip aš buvau pastaruoju metu istoriniuose tyrimuose įnikęs į muštynių dar temą. Kažkaip muštynių smurto klausimas kažkaip buvo mane apėmęs, tai toks momentas Merkinės akademijos istorija, labai gražiai įvardinta Merkinės akademija 18 amžiaus pabaigoje ir įvykusios muštynės tarp Merkinės studentų, miestelėnų, dvaro pareigūnų, tai jos labai detaliai aprašytas teisminėse aktuose. Tai vaizdas turbūt buvo pakankamai įspūdingas, nes patys Merkinės studentai susimušė su vienu iš Merkinės dvaro rendorių, tai yra iš esmės, kuris laikė tą dvarą, gavo tam tikras pajamas. Vėliau ėjo prašytis tarsi kaip bajorai satisfakcijos, tai yra to būtent žydo rendoriaus atleidimo, aišku, jokios paramos negavo, pradėjo keršyti toliau ir tą žydą tikrai pakankamai agresyviai, žiauriai sumušė. Gavo tam tikrą atpildą, nes Merkinės dvaras tada pakėlė šurmulį, parašyta labai įdomiai dokumentuose, kad pradėjo skambinti mieste bažnyčių ir rotušės varpais, su triūbomis sukvietė miestelėnus ir visi susirinkę prie Merkinės akademijos, tai buvusių jėzuitų vienuolyno, puolė tiesiog tą akademiją iš esmės ir ten įvyko rimtos muštynės. Tai apibūdintas tikrai baisus vaizdas, ten su nurauti plaukai, kraujas ir visi kiti dalykai. Tarp kitko dar pavyko rasti tuo pačiu metu ir sumuštą Merkinės burmistro momentą, tai irgi rašoma, kad irgi susimušė burmistras su Merkinės dvaro ekonomu ir kaip dar buvo surašytas abdukcijos aktas, tai reiškia apžiūros tas aktas nusikaltimo, tai kitų apylinkės bajorų sudarytas, tai irgi vaizdas nekoks bajoras, visas sumuštas su mėlynu kaklu, nepakylantis iš lovos. Tai muštynių momentas šitoje rudens darganoje turbūt yra aiškus, beje reikėtų pastebėti, kad tie visi įvykiai ir įvyko rudens žiemos metu, čia matyti kažkoks suaktyvėjimas, agresyvumo yra. Bet kaip įdomu, tos muštynės, apie kurias tu pasakoji tarp studentų, tai jos ištraukia kažkaip iš Merkinės gilbių, netgi akademijos savoką. Jo.
kažkaip neteko anksčiau pastebėti tavo minimuose. Šiaip tarp kitko viskas tame apibrėžime yra tvarkinga, dėl to, kad netgi ir mokykla kaip pastas, kuris stovėjo Merkinėj prie Bakščio gatvės, tai ten yra ne koks, pavyzdžiui, mokytojų kambarys, o profesorių kambarys. Tos studijos bajorų vaikams vyko labai įvairios, tai kai kurios iš tų studijinių dalykų, kurių mes nei vienas mokyklose niekada nebuvom gavę, kaip pavyzdžiui, graikų kalba. Arba ten mokytojai dirbantis iš kokio nors, nežinau, Rėšliaus, Prūsijos atvykę jezuitai. Tai tas, tų veikusių, dirbusių mokytojų, profesorių, tas įdirbis, darbas ir erudicija tikrai nemanau, kad kažkuo nusileido šiandieniniam pedagogam ir dar plus tai, kad tai vis dėlto studijos vyksta su bajoro vaikais, irgi siekiančiais tam tikro irgi statuso, išsilavinimo, tai akademijos vardas, manau, čia labai gražiai suskamba Merkinėje ir dar ir 18 amžiaus šviesoje. Tai tikriausiai akademija Merkinėje suburdavo, sutraukdavo ne tik Merkinės pačios studentiją, bet ir plačių. Iš esmės tikrai tam tikrą pavieto Trakų ar vėliau Merkinės pavieto dalį, tai tikrai nebejotinai. Merkinėje turime besiplečiančią aritmijos menų akademiją taip pat ir jos studentų gretos nuolatos auga. Prieš kelias dienas besiruošdamas aukcionui, bedirbdamas mūsų tradiciškai meiliai vadinamus plebėjų darbus, begamindamas rėmelius vienam paveikslui, kuris pasižymėjo tokiais irgi sakralinės egzaltacijos motyvais, sulaukiau žinutės nuo aritmijos bičiulių, draugų, sako, nusipirkome šiek tiek muzikinės technikos ir įrašėme muzikinį įrašą, kuriuo norėtume su tavim pasidalinti, jeigu bus įdomu, sako, galite paleisti ir aš taip įklausau ir man jisai taip surezonavo su tais visais egzaltuotais bažnytinių motyvais, jie atsiuntė iš už Liškiavos ir tarsi per bažnyčių kryžius antenas ta muzika, tas gaudesys. Per visą baroko ansamblį. Keliauja toliau, paklausiau, kaip jūs pristatyti, sako, pasaulis. Ir galime paklausyti, kaip skamba pasaulis. Merkinė. Tai Merkinė. FC Merkinė. Tai Merkinė. Atmosferiniai garsai, kurių mes klausėme prieš tai, pasiekė mus iš už Liškiavos, jauna menininkų pora, naujakuriai taip pat mūsų rajone dalinasi muzika, o kaip jau įprasta, radio laida MC Merkinė visuomet pasidalina šiek tiek neįprastų, retų, rečiau sutinkamų, negirdėtų įvairių muzikinių tekstūrų. Tai esame paruošę jų šiek tiek ir daugiau šiandieną po praeitų metų aritmijos. Po kiekvienų metų aritmijos atsiranda
žmonių, entuziastų, menininkų, kūrėjų, kurie sako, žinai, aš visai norėčiau irgi prisijungti prie jūsų akademijos, prie Ritmijos akademijos ir kartu plėtoti bendras idėjas. Ir neseniai atsišaukė į Aritmiją Alytuje šiuo metu gyvenantis, kūrintis kūrėjas, gitaros, muzikos mokytojas, profesionalus gitaristas, iš tikrųjų alchemikas, aš jį patį asmeniškai pažįstu jau daugiau nei 10 metų ir jisai visuomet mane kerėdavo savo muzikinę techniką, technologinių išmanimų ir tokiu absoliučiai nebanaliu gitaros suvokimo būdu ir atsiuntė jisai keletą savo įrašų. Darius Gilys gyvena beje netoliese, čia vos keli šimtai metrų nuo mūsų studijos, siunčiame linkėjimus. Taip, siunčiame linkėjimus iš kaiminystės ir su džiaugsmu paklausysime Dariaus Gylio muzikinių ieškojimų. Darius Gylys, Crumbs and Flakes. Trupiniai ir dribsniai. Darius Gylys, Crumbs and Flakes. Trupiniai ir dribsniai. MC Merkinė. Tokia štai filosofiška muzika. Darius dirba iš tikrųjų su įvairiais muzikos kūrėjais ir su Mesijum, ir su Jurga Šeduikytė ir daug kitų žinomų vardų jisai bendradarbiavo, o kitų metų Ritmijoje lauksime jo solo premjeros nekantriai.
Tai džiaugiamės Dariau, kad jungiasi prie Aritmijos akademijos gretų. Man labai patinka tas pavadinimas akademija. Kažkaip aš manau, kad pats Tai mes pradėsiu jį jau vartoti. svarstėm apie tai, kad merkiniai fakultetai jau pradeda tikrai formuotis tiek tapybos, tiek muzikos, tiek eksperimentinės muzikos, tiek istorinių, architektūrinių katedrų. Kyla aerouostai. Kyla oro uostai, nu ką, didmiestis, tikras didmiestis. Taip, tiesa, galbūt kaip dabar didmiesčius drasko skandalai dėl naktinių klubų gyvenimo aplinkybių, tai Merkinė toli gražu dar negali pasigirti tokiais didmiesčių gyvenimo atspalviais. Bet tau, Algimantai, Bet teko muštynės. sudalyvauti vienoje istorijoje po Aritmijos, kai kažkas iškvietė policiją per didelio gausmo ir tu pasitikai policiją su kalinio uniforma. Taip, atvažiavo pareigūnai 4 ryto ir klausė, kas atsakingas, ir aš atinu su kalinio uniforma ir turbanu ir sakau, mėly pareigūnai, čia aš esu atsakingas. Čia Ir jie- jūs įsekaltė yra. Ir jie pažiūri į mane ir nekrustelna veiduose, neraumuo. Ir jie sako tiesiog, gavome iškvietimą dėl per didelio garso, malonėkite. Tai va, apie muštynių temą dar galiu paminėti, tai merkiniai tų muštynių istorijų būta ir daugiau. Tai toks Lukas Šurpa, pagarsėjęs 17 amžiuje, miesto beje pareigūnas, išmanęs gerai teisę, sugebėjęs sukurstyti miestelėnus prieš magistratą, susipykęs labai gerai rimtai su burmistru, galiausiai buvo uždarytas kalėjime. Ir pabėgo iš to kalėjimo Merkinės Rotušės, tuomet sugebėjo kažkur slapstytis. Miestas, kada paskelbiama, kada pabėga žmogus iš kalėjimo, iškart paskelbia banitą, ką tai reiškia, išvaro iš miesto, atima turtą, viską. Ir jis negali rodytis mieste ir kažkas jį pastebėjo Merkiniai. Tai čia kalba apie maždaug 1620 metus, tai prieš 400 metų. Jį pagavo ir jam nukirto galvą Merkinės centre. Tai labai graži istorija irgi apie konfliktinės situacijas. Tai Merkinės aikštė matė labai daug, ne tik Algimantas su kalinio uniforma, bet ir tikras Išlaisvintas galvas. Išlaisvintas galvas. Ribės ir įdinėjančias. Apverstas mašinas, ko ten tik tai nebuvo, tai Merkinės aikštė. Na, tikėkime, kad nukirstų galvų niekada. Nebegrįšime prie šių. Negrįšim prie tų laikų ateityje, prie tokio brutalizmo. Kita vertus, kartais šiek tiek agresijos gali ir nudžiuginti. Galvodamas apie kitų metų Aritmiją, užmezgėme kontaktą besiruošiant su vienu menininku iš Kalifornijos, kuris yra šiaip didelis Lietuvos fanas, yra nekartą atlikęs įvairius muzikinius pasirodymus įvairiose Lietuvos miestuose. Šiuo metu gyvena Ispanijoje ir sakė, labai mielai atvažiuotų į Merkinę ir tikimės, kad taip ir bus. Zen Hoffman, ekstravagantiškas alternatyvios pop muzikos menininkas, kaip tik prieš 4 dienas pats man parašė, sako, išleidau, žiūrėk, naują albumą, žiūriu, tikrai lapkričio 1 dienom pasirodė naujas jo leidinys, menininkas pasižymintis iš tikrųjų neeilinę šilumą ir santykių su savo klausytojais. Jisai koncertų metu tarsi išdainuoja kiekvienam asmeniškai savo dainas vaikštinėdamas tarp jų, tačiau jo naujame albume tos šilumos it nebebūta, kažkaip tiek agresijos, aš pagalvojau ir priėmiau tokį labai puikų dalyką. Vis dėlto lapkričio mėnesį išleistas tas tamsumos jau etapo. Tai tą progą galime pradėti pažindintis su Zenu, belaukdami jo kitais metais Merkinėje. Merkinė. Mr. Zen Hoffman, California, Galicia. No dog game enchanted body parts, regardless spelling your shit.
dream. No dog, no dog, no dog, no dog, no dream. No dog dream enchanted body parts, regardless probably New York shit. Lowland Nirvana body parts, mouse type I take no love. No dog, no dog, no dog, no dog, no dream. No dog, no dog, no dog, no dog, no dream. Spalvingasis Zen Hoffman ir jo kūrinys No Dog Dream, besiruošiant susitikti kitų metų Aritmijos akademijos Tarsi stovykloje. raudos giesmė, lietuvių liaudės su arabiškais akcentais. Mantros. Menininkai rauda. Jo. ta rauda, bet iš tos raudos ir gimsta nuostabus dalykai. Dar turime paruošę šiek tiek muzikinių naujienų. Vienas iš MC Merkinės tokių kaip kūdikių kūrinijos pasaulio atvaizdų yra muzikinis projektas Meškaragis, betarpiškai susiliejantis su Merkine. Meškaragis tai žemaitiška meška ir Merkinės vienaragis, pavirtę kažkokiu mistiniu padaru, kuris mokosi tapti žmogumi. Ir prieš porą savaičių įvyko koncertas Meškaragio Vilniuje, Halės turguje, ant lašinių visų tų prekyviečių, ant tų kioskų, ir projektas, kuris prasidėjęs kaip žemaitiško repo muzikos toksai tiesiog kūrinių kūrimo procesas pavirto į kažkokį tai teatralizuotą spektaklį, papildytą Čiurlionio muzikos motyvais, kurio centre yra iškepama kiaušinienė ant gausiai papjaustytų vietoje pirktų lašinių. Tas Čiurlionio omletas iš tikrųjų kažkaip man pačiam padarė tokį įspūdį ir galvoju, artėjant Čiurlionio 150 metų jubiliejui verta bus labiau netgi plėtoti muzikinės ir gastronominės patirtis. Muzikinę, gastronominę, nes o ką valgydavo Čiurlionis, kurdavo muziką? Tai akivaizdu, kad turbūt svogūnėlius. Cibulis, kiaušinis. Tautinį kokį patiekalą pasiklojęs ant stalo. Čia, aišku, galima irgi dar tyrimą daryti, pasigilinti, kiek to Čiurlionio atspalvių yra gastronominėme pasaulyje. Taigi, Meškaragis, Kristaus amžius. Klausau. Kristaus amžius. Kristaus amžius. Kas čia pasidarė, nežinau, noriu cypti, kaukti, kapšau. Kas čia pasidarė, nežinau, noriu cypti, kaukti, kapšau. Kas čia pasidarė, nežinau, noriu cypti, kaukti, kapšau. Tu nori. Daugit plotkelį, išventintą vyną. Tu nori. Daugit plotkelį, išventintą vyną.
aukštų. Klausau. Uždėjai ronką, uždėjai žaizdą. Kristaus amžius. Dievo babkės. Aukso vilna. Saulei spindi. Kas priklauso? Pasiimki. MC Merkinė. Šokant į mokslinius laukus, mokslinės balas, mokslinių tyrimų, tiesiog horizontus, tai šitas mėnuo nusimato iš tikrųjų kaip konferencijų mėnuo, tai man pačiam asmeniškai teks bent jau skaityti 2 pranešimus lapkričio mėnesį, tai vienas iš jų tai Vilniaus istorijos institute skirta konferencija Lietuvos mažųjų miestų ir miestelių istorijos problemam nagrinėti, apimančiam Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikotarpį. Tai viena iš tų temų, kurią aš irgi kalbėsiu, tai yra Merkinės miesto architektūrinės raidos klausimai. Tai 16-18 amžius, kodėl aš tai pasirinkau, tai yra tokia mano ateities perspektyvos vizija, kad iš tikrųjų apie Merkinę gimtų leidinys, nagrinėjantis tas urbanistinės architektūrinės idėjas, nuo išplanavimo pastato iki, nežinau, posesijos gylio, dydžio ir panašiai. Tai pirmas tas etapas ir skirtas Lietuvos didžiai kunigaikštystei, vėliau ateityje planuoju tiesiog nuosekliai keliauti 19-20 amžių, kol susidarytų tas pilnas vaizdas, nes kaip žinia, visada mokslinės konferencijas lydi ir mokslinių straipsniai, tai tiesiog labai gera proga ir įpareigojanti proga ir parengti tą architektūrinės dalies viziją. Na, o kita, lapkričio 21 dieną, bus konferencija skirta tarpukario Lietuvos miestelėnų kultūros ir paveldo paieškoms, tai, kurią organizuoja Vilniaus universiteto istorijos fakultetas. Tai irgi kalbėsiu tokia tema, šiek tiek galbūt net ir politizuota ir kažkiek apimanti ir teisės aktus, nes kai gyveni miestelį, tu labai tiesiogiai susiduri su tam veikiančia statybos tradicija, supratimu. Ypatingai čia ir tapatybės klausimas tampa labai svarbus, tai kalbėsiu apie būtent miestelių ir saugomos teritorijos ryšį ir tas tapatybės paieškas arba nepaieškas. Tai aš labai dažnai turiu daug patirčių su saugomų teritorijų nuostatais, kai jie iš tikrųjų Lietuvos miestelius vis dar įtvirtina kaip kaimų vietovės. Ir jeigu jūs pamėginsit susiprojektuoti pastatą naują, jums projektavimo sąlygose pateiks būtent nuostatas įvardintus, tam tikrus taškus, kurie akivaizdžiai rodys, kad jūs turite suprojektuoti tiesiog eilinį kaimo namą, kuris gerokai skiriasi nuo to, kas buvo prieš 100-metį. Tai šitos klausimas reikia kelti ir kad tie dalykai keistųsi ir kažkaip ta situacija galų gale gerėtų, nes miestelių supratimas, tos tapatybės iš tikrųjų yra gerokai sovietizuotas ir 10-mečių. Kad miestelis tai yra kažkoks administracinis taškas, kuris kuruoja žemės ūkio bendrovės. Ir ten tik tai gyvena žmonės. Tai tarybinio ūkio ta tradicija iš tikrųjų dar gyva ir nuo mūsų tas darbas ir yra turbūt tokius dalykus keisti ir sąmonė ir realiai net ir teisinėse aspektuose. Tai kalbėsiu ir apie tai. Aišku, dar laukia kelionė ir Ukraina.
į Lucką, kur kalbėsim apie Vytauto didžiojo kelio kūrimą, tarptautinio to maršruto, tai Merkinė irgi eina kaip Merkinės pilis, tai mums irgi komunikacinė prasme labai tikrai svarbus dalykas ir reiškinys. O šiaip bendrai dar galima paminėti, kad laukia ir turbūt daugiau gerų naujienų, bet apie jas turbūt kitą kartą ir ta Merkinė tikrai turi visai geras perspektyvas pakilti iš to tarybinio ūkio šešėlių. Ir ką ir daro netgi yra ritminis festivalis, kai dailės fabrikas virto kultūros tam tikrų židinių, ne tik čia pietų Lietuvoje, bet mes turime jau kontaktų ir su Lenkais beje. Su Šiaurės Lenkija ir tos kontaktus planuojame, žadame stiprinti. Mažieji pasaulio centrai. Man atrodo, mes ir esam tie tikrieji mažieji pasaulio centrai. Nesuvaidinti, netvežtiniai, ne su kažkokiais žinomais veidais padaryti, su kažkokiom dirbtinom konferencijom, o tiesiog maži miesteliai, tai va Seinų pavyzdys. Irgi tai yra tas puikus pavyzdys, kai vietos bendruomenės ir kelia iš pelenų tas vietas, tai mes galim savo irgi savim pasidžiaugti. Tu vos kartais užtenka ant vienos rankos pirštų suskaičiuojamo žmonių kiekio, kad vyktų kažkoks tai pokytis. Ir kiekvienas prisidedantis žmogus yra labai svarbus žaidėjas mūsų kuriamuose veiklose. Štai pavyzdžiui, kad ir tas aukcionas, tai aktyvių žmonių organizuojant šį renginį yra vos vienas kitas. Ir tai yra vienas iš tų renginių, kuriuos mes darome Merkinėje, kurių tu tiesiog negali daryti formaliai. Nes nėra prasmės, nes Merkinėje, kurie dirba žmonės, tai jie dirba ne tam, kad jie tiesiog atbūtų darbo valandas ir formaliai užpildytų kažkokias tai eilutės. Aha, sklaida, čia kažkur kažką, aha, čia renginys, kažką biškiai ten truputį. Tai ne, nes pas mus yra labai aiškus tikslai, kurių mes siekiame ir mums yra svarbu. Priemonė pasiektą tikslą, tas tikslas ir yra, tarkim, vargonai, kažkoks tas miestelio pokytis ir kiti dalykai, tai jie gimsta tikrai ne iš tiesiog aprašytos darbo pareigybės aprašymą, čia akivaizdu, ir tie formalumai visada tikrai turi būti stumiami iš šono. Darbo pareigybės aprašymai yra pirmas dalykas, kuris lūžta į šipulius pradėjus dirbti Merkinėje, taip jau natūraliai yra. O apie aukcioną, tas Kristaus omžius nuskambėjo vėl tos bažnytinės eilinį kartą natos mūsų eteryje, tai pastebėjau, kad tikrai pačioje Merkinėje ne visi supranta aukciono šio, kaip pasakyti, tikslą, būdą, prigimtį, kaip jisai veikia, ir netgi vakar kabinu plakatėlius Merkinėje ir ne vienas žmogus priėjo ir sako, bet taigi pernai jau rinkot. Aha, nors suprantu gerai, nutrūksta žinutės, kad kokia apimtis yra vargonų samatos, jinai yra šešiaženklė, mažiausiai, tai yra ne su 6 nulis, su 5, bet šešiaženklė. Taip. Tai va, vis tiek. Ir ta prasme naivu tikėtis, kad per vieną aukcioną tau gali pavykti surinkti tokius pinigus. Aš žinau, tai yra neįmanoma. Čia Vilniuje tai net nebūtų įmanoma iš esmės. Ir jeigu žmogus piktinasi, kad taigi jau rinkot, tai gerai, tai kodėl nedalyvavot? Tai dalyvaukit. Ir toliau rinksim, vėl turit progą prisidėti, aš nieko neketinu moralizuoti, ne visiems to reikia, bet faktas, kad toksai reiškinys kaip Merkinės vargonų aukcionas ir jo pernai metų sėkmė yra įrodymas, kad Merkinėje visgi egzistuoja tam tikra bendruomenė. Faktas, kad jų yra bent kelios, nes normalu, tai yra nemažas miestas. Yra tie burbulai, bet visgi susirenka platus ratas žmonių ir ta Merkinės bendruomenė, vargonai yra bažnyčia, tai jinai yra platesnė negu tik Merkinė, nes menininkai aukoja kūrinius tai iš visos Lietuvos, nuo Klaipėdos atkeliauja darbai ar kitų kraštų. Kitose galuose, o žmonės, kurie susirenka investuoti,
mes vadiname juos investuotojais, tie, kurie dalyvauja aukcione, būkite investuotojais, kviečiame jūs būti investuotojais į aukcioną. Tai jie taip pat nėra vien merkiniškiai, tai yra inteligentija viso rajono ir didmiesčių aplinkui esančių, kurie susirenka, nes jie supranta vertę šito projekto, Merkinės vargonų aukciono. Ir jie supranta, kad šis projektas tikrai truks dar ne 1 metus. Taigi kviečiame dalyvauti. Taip, tai liečia ir jūs asmeniškai, menų gerbėjus, muzikos mylėtojus, verslininkus, privačių salonų turėtojus. Mes galime vardinti asmenis, kunigai, vyskupai, jūs irgi laukiami esate. Magnificencijos, politikai, savivaldybių atstovai. Kviečiame jūs dalyvauti šventinėme Vargonai renginyje. nėra radijas ar kažkoks aparatas iš elektros prekių parduotuvės. Tai yra žiauriai sudėtingas organizmas, kurio netgi restauravimo procesas truks ilgai. Ir šitą dalyką reikia prisimti kaip tam tikrą proceso dalį ir tada iš esmės klausimų jokių ir nelieka. Čiurlionė, ta proga. Iki tiek mūsų vargonų aukcionas skverbėsi gilyn į meno mylėtojų širdis, kad net atsivežėm Čiurlionio štai portretai mūsų radijo laidą ir tikime, kad jisai lydės aukciono dvasios, įnešdamas šiek tiek palaimos į sėkmę renginio. O pabaigai laidos pareklamuosiu dar koncertą, lapkričio 16 Kukumbalis ir draugai Merkinės kultūros centre, kasmetinis svarbus renginys bardų akustinės muzikos mylėtojams. Tai kviečiame dalyvauti, progą susitikti Merkinėje. Na, o pabaigai Zen Hoffman, gilesniai pažinčiai su mūsų draugu. Fuck this cropped out, fuck this fucking copped out, insignificant.